Sveiki, krepšinio gerbėjai, kviečiame jūs į Kėdainių areną. Apniukęs matome dangus ir netrukus Kėdainiuose Citadelė KMT. Prie jo duala. Šiaulys įsiveržėsi į baudos aikštelę, pelno taškų. Nepakyla Pacevičius prie Žagaro, gal ir be reikalo Latvijos. Trūksta dar jam, aišku, techninio arsenalo, žaidžiant ant Tūso, Vaitkaus reidas, kairė pusė, du taškai. Kovų lėta, braunasi per jėgą prie krepšio, pernamas Lambrechtu ir esu, sakyčiau, su Fortūnos pagalba. Oi, Pacevičius čia pasirinėjo gynyboje. Buksikas. Glėsta veteranas, jo tautietis Žagaras vagė kamulį ir pabėgęs pelno taškus iš eilutės. Žagaras vienas prieš vieną, gražiai verpstė ir išmaudo gynybo specialistą Martyną Zigmantavičių. Agresyvus Petrilevičius kapautas į kraštą Koksiko ir trys taškai, čia jau Petrilevičius liko prie Koksiko, geras perdavimas Pacevičiui, 2+1 ir šį kėlinį laimė Ramūno Cvirkos auklėtiniai. Žagaras, na, pasivi Veiro gynyba. Veiras, čia jis pelnė tik 3 taškus, bet toks komandinis žaidėjas nesivaiko asmeninės statistikos. Geras atgal Šauliui. Kaip gražiai pakeitė driblingo kryptį. Gali po ilgesnės pertraukos į priekį išsiveržti Kėdainiečiai. Žagaras, 3 taškai. Naudojasi. Puikus perdavimas Davisonui, pameta į šakiračio pasauliečiai. Žagara. Sevičiaus užtvara ir vėl metimas per rankas nuo lentos. Tritaškio. Metimo pakeidautina tritaškio. Lambrechtas Davisonui, metimas per Arlausko rankas. 3 taškai. Nenorėjo pataikyti Kovaliovas, keščioja rankomis. Ir metimas iš aikštės vėl! Neįtikėtina! Neįtikėtina! Ir Šaulys pramiegojo Valinsko reidą pro galinę liniją. O driblingo metimas yra taiklos. Nugarinė užtvarą bandė statyti. Koksikas susikeitė žmonėmis, vėl šeimininkai, Veiras iš labai toli, smeigė 3 taškį. Taip, Žagaras atšoka atgal, meta ir nepataiko ir dar vienas pratesimas. Stepauto ginasi Petrilė, Veiras dar vienas 3 taškis. Prie Kovaliovas, Žagaras veržėsi. Ir 2 taškai su pražanga. Maginyba, bet žemesni ir Duala ir Valinskas. Žagaras vėl vienas, vėl kontaktas ir vėl 2 taškai su pražanga. Labai žema su mobilia sudėtimi žaidžia Kėdainiečiai. Žagaras, didžiulis greitis, 2 taškai su pražanga. Arturas Žagaras. Keitimas ginamaisiais, Žagaras liko su Džilėtovičiumi. Alinas iki galo ir Duala blokuoja amerikiečio metimas ir tai yra viskas. 122, 118, 2 pratesimų trileryje triumfuoja Nevėžis Optibe,